Baptyno dvaro savininkas ir dvigubai jaunesnė jogos trenerė iš Balio. Kai tu gyveni su jauna moterim, turi būti pasiruošęs viskam. Nauja tendencija – santykiai su galiojimo terminu. Jau 80 metų, kai bus jam antro šeimo sukurso. Ir veidotyros bei kūno elgsenos specialistas tiesiai šviesiai apie meilės, santykius ir pramogų pasaulį. Kad jums keitė mūsų. Lietuvoje vyrų nėra. Matot, kad jūsų vyras yra asilas? Gausiu tą asilą. Savo klausimas, kur problema? Eleonora Sibrova. Sveiki, Baptyno dvaro savininkas Mindaugas Šventoraitis ir jo mylimoji Lina vos susipažinę tapo pikčiausių apkalbų objektu. Kai mes laidoje parodėme šią, sakykime, išskirtinę porą, kilo tikrai nemenka nepasitenkinimo lavina. Galima sakyti, niekas netikėjo verslininko ir dvigubai jaunesnės moters santykių tvarumu. Tačiau šiandien jie mus dvare pasitinka jau trise ir neslėpia turintis labai savitą santykių filosofiją. Todėl neabejotinai jūs nustebins ir dar kartą. Šiandien lankomės 500 metų senumo Baptyno dvare. Vos 20 minučių kelio nuo Kauno esantis 950 kvadratinių metrų dvaras padiktuoja ir tam tikrą gyvenimo būdą. Jo savininkui, Kauno verslininkui Mindaugui Šventoraičiui, tenka samdyti pulkelį pagalbininkų, kad prižiūrėtų 40 hektarų plotą su 5 pastatais. Šeimininkas mus pasitinka ant rankų supuodamas beveik pusės metukų sūnų. Auginti mažylį, kai tau 62, iššūkis nemenkas. Tai iš principo taip, kai tu gyveni su jauna moterim, turi būti pasiruošęs viskam. Ne tik vaikam, tai čia... O viskam kam dar? Kokie dar gali būti netikėtumai? Įvairiam gyvenimo iššūkiam. Nuo iki, žinai, nuo gyvenimo pasikeitimo geografinė ir kitom prasmėm, nes vis tiek su amžium tu prisiriši prie savo vietos, prie ritualų, prie kitų dalykų, kurie tau yra mėly, malonūs, įprasti ir tu gyveni kažkokiai savo erdvėjai, burbule, savo visatoj ir kai susikopiruoji su jaunu žmogum, tai visa tai pasikeičia. Ir aišku, ne visiems tas patinka, ne visi to nori ir ne visi tai gali išgyventi. Šiandien pora atvirai kalba apie tai, kad jie susitiko tik tam tikram gyvenimo etapui, o ateityje Lina greičiausiai turės kitą vyrą ir kitą šeimą. Turbūt jūsų draugystės pradžioje buvo daug manančių, kad nu čia porą mėnesių pasižaisit ir baigsis čia ta draugystė, nes vis tiek beveik 30 metų amžiaus skirtumas. Ką dabar pasakytumėt tiems skeptikam? Aš nežinau, ar buvo tokių, kas taip mano, mes tai taip negalvojom, mes kažkaip iš karto žinojom, kad tai bus rimta, dėl to, kad aš iš karto sakiau apie savo norus ir vizijas, jam iš karto sakiau, žinai, ir iš karto klausiau jo, ar tu dar nori turėti vaikų, ar tu dar nori turėti šeimą, tai mes iš karto žinojom, kad tai bus rimta. Niekad, nežinau, niekas niekad į akis nesakė, kad kažkaip mumis abejoja. Ar tu pagalvoji apie tai, kad gali taip atsitikti, kad auginsi vaikelį vieną? Na, kai jis bus, galbūt, paauglys. Jo, pagalvoju apie tai. Nu, Mindaugas numato ilgą gyvenimą, aš manau, aš jau pasitikiu, aš manau, kad jis gyvens tikrai ilgai. Bet vis tiek, nu, ką žinau, aš jau 80 metų, kai bus jam, tai turbūt antrą šeimą sukursiu, aš manau, nes, nu, vis tiek, aš jaunesnė esu ir mes kažkaip labai atvirai tai žiūrim, mes apskritai abudu tikim, kad 15 metų su vienu žmogum yra daugiau, negu reikia iš tikrųjų. Tai va, tai... Jūs netikit tą amžiną meilę nuo gyvenimo pradžios? Ne, man tai atrodo, kad labai didelė iliuzija yra, kad žmonės save... Kodėl? Nu, kad už tai, kad tu kai sutinki naują meilę, naują žmogų, naują šeimą, naują įvykį, tu daugiau patiri, o su to vienu žmogum tu pastovi tam, ten patiri, nu, sukiesi tam pačiam rate. Vis tiek taip yra ir visą gyvenimą praleisti viename scenarijoje, mum abiem atrodo šiek tiek švaistimas laiko gyvenimo. Taip, turbūt daug kas iš šono taip galvoja, kad jūs galbūt dar ateity, tu galbūt kursi šeimą, bet jūs labai taip atvirai šnekat apie tai, abu. Taip, nu tai realu yra. Norėtum dar vaikų?
Nežinau, šiuo metu tai net nenoriu pagalvoti, nes nu, vis tiek reikia taip, to atsistatymo ir visko, bet gal kada nors, jeigu ten kažkaip beprotiškai įsimylėsiu ir pamiršiu visko, tai gal. Čia reikia sveikatos ir energijos tiem naujiem pokyčiam, tokiem kardinaliem, ar ne? Iš tikrųjų taip. Po 70-tis eina, vadinasi, tu jau įkopsi tu į 70 kalnelį, o tai jau tas kalnelis aukštas, iš tikrųjų aukštas, ir ten jau gali ristis paskui su pagreičiu žemyn ir iš tavęs gali labai greitai nieko nelikti. Tai tiesiog jau tas amžius, kai tu neturėtum daryti radikalių sprendimų gyvenime, bet kartais jie tiesiog nutinka. Ir nutinka ne man vienam, tai čia nieko tokio, pažįsto šitų piliečių vieną kitą, kurie turi ir net po kelis vaikus naujose vadose, būdami po 60 jau metų. Kai su laidos kūrybinė komanda lankėmės dvare prieš 1,5 metų, neseniai dvarininko gyvenime atsiradusi 2 jaunesnė Lina Lila pasakojo apie savo pačios jokių įsipareigojimų nevaržomą gyvenimą Balyje. Toks gyvenimas atrodė mažai ką bendro turintis su motinyste, šeima ir nuolatiniais namais. Tačiau Lina patikina, kad noras tapti mama, sutikus Mindaugą, atėjo iš karto. Nėra jokių standartų pas mus, mes kažkaip, nu, vat, tiesiog elgiamės taip, kaip norim, vat, ir tas, kad gyvenam skirtingose šalyse, irgi turbūt yra ne... Mindaugas didžiąją laiko dalį dvare. Jo, o aš tenai, nu, tai mes dabar ne didžiąją laiko dalį, tai aš 3 mėnesius, nu, mes taip dalinamės, taip po biški ten, susitinkam, išsiskiriam, nu, vat nėra, kad visą laiką būtume kartu, tas vat turbūt yra nestandartiška, bet aš galiu pasakyti, kad vaiką auginti viena yra daug lengviau negu su vyru. Kodėl? Nu, nes tiesiog tu tada skiri dėmesį tik sau ir vaikui, o kai yra vyras, tai skiri dėmesį sau, vaikui ir vyrui, žinai, ir tada tiesiog dalis dėmesio, nu, išeina iš tavęs ir vaiko. Plius tenai tas vat aptarnaujančio personalo buvimas irgi labai padeda. Čia irgi mes turim, aišku, pagalbos, bet ne tiek, kiek tenai. Tenai turim va, tas mitybą sužiūrėti, aš turiu planą, ten gamina pagal planą, tam tikrą valandą atneša, padeda, į lovą gali atnešti, aš pažymaitinu, atneša sultis, į lovą paduoda, nu, toksai vat yra labai geras servisas. Jūs nei vienas labai stipriai savo gyvenimo gimus kūdikiu neapribojot, kad Mindaugas vykdo savo projektus, rūpinasi dvaru, o tu kaip mylėjai Balį, kaip ten būni, taip ir būni, ar ne? Taip, nieko, praktiškai niekas nepasikeitė. Mano gyvenime aš negalėčiau pasakyti, kad kažkas pasikeitė. Nieko nekeičiam. Yra taip, kaip yra, stengiamės prisitaikyti, kad nu, vat, galėtume gyventi savo gyvenimus. Aš nemanau, kad reikia kažko atsisakyti, aš nemanau, kad vaikas tai yra tas kažkas, kas atima kažką iš gyvenimo. Tik tai prideda jisai, tik, nu, vat, jo atsiradimas, tai vat, tas, kas ir pasikeičia, kad atsiranda dar vienas žmogus. Bet dėl to nereikia nieko aukoti, mano supratimu. Mindaugas neslepia. Nors pora sąmoningai pasirinko neaukoti asmeninių norų ir gyventi skirtingose šalyse, atstumas santykiams išties yra nemenkas iššūkis. Išsiskyrimas ilgesniam laikui be galo nutolina žmonės, sako Mindaugas. Bet ar jums nebaisu išleisti jauną gražią moterį vieną keliems mėnesiams gyventi atskirai? Na, nemanau, kad baisu. Na, iš tikrųjų apie tai net labai ir negalvojau. Tas gal aktualiau būna žmonėms, kurie yra jaunesni, kaip ten, kaip pirmoji santokai ten dažniausiai bendramžiai būna. Ten, tai kažkas, va, taip, va, jeigu man būtų irgi ten 33, tai toks variantas būtų sunkiai įsivaizduojama, žinai. Tai dabar jis toks labai nesavininkiškas. Pasitikėt likimu, kaip bus, tai bus? Na, tai ne tai, kad kitos išeities nėra, bet kaip ir taip susiklosti realiai dabar istorija taip veda, kad jei norisi ten gyventi, nes ten, nu, pagal ją yra patogiau iš tikrųjų, ten jis šilčiau, skaniau ir geriau jai viskas, o kad aš apleisčiau Lietuvą, tai irgi neįsivaizduoju tokio variantų. Kadaise Mindaugas buvo skubantis verslininkas, tačiau ši vieta jį pakeitė. Atrestauravęs dvarą ir užsidirbęs kelis milijonus eurų, prieš 6 metus Mindaugas pardavė savo audioaparatūros, smulkios elektronikos ir kitų įrenginių įmonę Kaune. Jis pasitraukė iš aktyvaus verslo ir dabar rūpinasi tik šią magišką vietą. Bet ir buvot kitoks, ar ne? Sėkmingas verslininkas, bėgot, darėt daug visko.
Taip, gyvenimas, va, tas laikotarpis iki pakol aš viską mečiau, išėjau į ramų gyvenimą, jisai buvo greitas, 20 metų tokiu greitkeliu gyvenimu. Ir kaip tik greitkeliu pradžioje gimė mano pirmi du sūnai. Ir tenais buvom užmynę jau ant gazo su kitais reikalais, su verslais ir su verslu pagrindė ten keliom kryptim judėjau ir tas laiko... Ir didžia dalį laiko skirėt darbui, ar ne? Dauguma, startavom tais laikais, kai buvo niekas neaišku, žinai, besikurinti Lietuva, mes ten baigė tos sovietinius mokslus, faktiškai nieko nesuprantam, nieko nežinom rinkos sąlygom, o reikia startuoti, reikia konkuruoti, judėti. Nu, reikia kurti visiškai kitą pasaulį. Tas iš vienos pusės labai įdomu, bet reikia įdėti labai daug pastangų, kadangi tavo išsilavinimas yra visiškai ten jėvas pievas, visiškai netoks, kokio reikėtų. Aišku, aš ne prieš mokslus jokių būdų, ten bet kokie mokslai didesnį tavo protą lavina ir tas yra labai gerai. Bet vis tiek sovietiniai mokslai ir rinkos ekonomika, tai beveik nieko bendro išskyrus tai, kad tenais va, ta specializacija daleiskim, ten gerai matematika, fizika mokaisi, tavo matematinė logika gerėja, gilėja ir visa kita. Tai iš principo mokslai gerai, bet vis tiek mes esam aukos sovietmečių vaikai. Ir iš tikrųjų, neteko man su vaikais per daug tenais, kaip dabar su mažuku, kad mes einam ir šunų vedžioti tenais ir parke su juo dirbu pasikabinęs ir žolę pjaunu, jam patinka labai su traktoriumi važiuoti. Tai su savo vaikais pirmais aš galėjau savo tą leisti tik tai savaitgaliais. Vis tiek žmogus skiria 7, 8, 9 valandas verslininkai ir 12, 14 valandų skiria darbui, tai man to nereikia skirti. Aš visą laiką galiu skirti savo aplinkai, dvarui, vaikui. Kaip jūsų sūnus reagavo, sužinojo, kad brolį turės? Jau patys savo vaikų turi turbūt. Tai vyresnis turi savo vaikų, jisai stengiasi nereaguoti niekaip. Ir pakol gimė, tol nereagavo ir iš visų nei kartų nėra paklausęs, kaip tenais. Kai prieš 5 metus dėl kito vyro, kaip teigia Mindaugas, jį paliko dailininkė Miglė Kosinskaitė, jis patikina buvęs dvasiniai bedugniai, įnikęs į alkoholį. Tačiau prieš 2 metus dvare apsilankiusi jogos mokytoja iš Balio, jo gyvenimą apvertė aukštyn kojomis. Tai, kaip suprantu, kūdikis visiškai nesutrukdė kelionėm, tam gyvenimo būdui tokiam. Buvo toks momentas, kaip aš pastojau, tie pirmi mėnesiai buvo, kad įsijungė tokios programos, kurios ateina vat, iš visuomenės, iš šeimos, kad dabar jau viskas, reikia čia būti Lietuvoje, čia reikia būti šalia artimųjų. Pradėjo veikti tokie dalykai, kad nu, va, taip būtų geriausia, saugiausia. Bet paskui vienu metu aš pasakiau, stop, palauk, sakau, čia ne mano, man atrodo gyvenimas, ką aš čia darau. Įkvėpiau, iškvėpiau. Ir galvoju, o kaip tu nori iš tikrųjų, vat kaip tu nori, atmesk viską kaip tu nori. Ir vat tada aš priėmiau sprendimą, kad aš, kur aš noriu, kad mano vaikas gimtų, ten, kur man geriausia. Ir aš išskridau į Balį ir nu, nusprendžiau nesilaikyti stereotipų jokių ir gyventi, būti tokia mama, kaip aš noriu ir kaip aš jaučiu ir nepriklausomai nuo nieko, niekieno nuomonės. Motinystė toli gražu nesustabdė Linos ir sėslesniu jos gyvenimo tikrai nepadarė. Tiesiog dabar... Visą laiką su savimi turiu kelionių draugą. Ir tiek, sako moteris. Kaip atrodė tas laukimasis ir vaiko gimimas priežiūrojo Balyje? Labai skiriasi, aš įsivaizduoju, nuo mūsų sterilių palatų, krūvos daktarų. Labai skiriasi ir iš tikrųjų tai yra kiekvienai mamai linkėčiau. Tenai, kadangi aš vat kaip pagimdžiau, turėjau žmonės, kurie man gamina valgyt, kaip minėjau, 3-4 kartus į dieną, tvarko namus, lygina rūbus, juos išlygintus į spintą sudeda, aš grįžau su tokiais nagais į Lietuvą ilgais, nes aš tik tai mažiukų rūpinuosi, viskas, daugiau nieko nesirūpinu. Ar toks gyvenimas ten brangiai kainuoja, nes skamba kaip pasaka? Ne brangiai, žinokit, kainuoja. Nu, porą tūkstančių eurų tai yra per akis, jau ten su restoranuose, vakarienės restoranuose kiekvieną vakarą gali.
galima. Čia dviesia su mažiuku? Taip, porą tūkstančių eurų tikrai užtenka, bet jau čia ir su vila, ir su vaizdu jūra, ir su vaizdu į kalnus. Aš manau, kad aš išsirinkau idealią lokaciją, dėl to, kad pas mane buvo ir vis dar yra mūsų namai, tai 120 kvadratų, vienas kambarys didelis, viskas vienoje erdvėje, niekur nereikia eiti, nes tu nu, tiesiog jautiesi, kad tu esi gamtoje būdamas namie, nes vat, visa stiklinė siena ir jūra matosi, ir kitą pusę pasisukė didžiuliai kalnai, ir tam atrodo, kad nu, tu esi kažkur jau gamtoje ir taip, nereikia išeidinėti kažkur, o kaip su kūdikiu, nu, tai sudėtinga išsiruošti kažkur, paskui grįžti, tai vat, aš manau, kad tobuliausią variantą išsirinkau ir tikrai kiekvienai linkėčiau, o kas liečia ten tą sterilumą, ar ne, tai iš tikrųjų geriau, kai vaikai gimsta natūralioje aplinkoje, jiems yra daug geriau, negu kad ten su 100 daktarų ir visokiam steriliuose palatuose. 33 Lina patikina, jų vaikelio auginime nėra nieko standartinio. Nei gimdymo ligoninėje, nei vizitų pas gydytojus, nei jokių skiepų. Aš sužinojau, kad už 15 minučių gyvena Rusija Svetlana, pribuvėja, kuri 15 metų irgi priima vaikus, niekur nereikėjo važiuoti. Ir viską mes galėjom namie savo patirti. Ir tas buvo labai gerai, kad nereikėjo išvažiuoti iš namų, nes ir Mindaugas atvažiavo, norėjosi būti ten, kur fainiausia, kur geriausia. Jūs pasirinkote gimdyti namuose? Taip. Ar nebuvo baisu? Ne. Nu, tai natūralu, pagalvokime, ne? Kiek jau žmoniai laiko yra, ne? Kiek tūkstančių ten, šimtai tūkstančių metų, o tos ligoninės netaip atsirado ir netaip senai. Nu, tai man atrodo, kad na, tas namų gimdymas yra natūralus dalykas labai. Man asmeniškai būtų baisu. Na, kažkaip atrodo, jeigu komplikacijos, jeigu kažkas negerai. Nu, taip. Negalvojot apie tai? Ne, negalvojau visą apie tai. Pasitikėjau labai. Mhm. Kaip, o tarkim, ten, kaip ten ta, nu, ten kūdikio priežiūra ir panašiai, irgi nėra taip sureikšminta kaip pas mus, kad ten... Aš nebuvau ligoninėj, iš vis, mano vaikas nematė gydytoją iki dabar. Niekada nematė ligoninėj. Ne. Jūsų 5 mėnesių kūdikis niekada nematė šiaip gydytoją. Ne, nematėm gydytoją, mes abu dėjo. Neįtikėjome. Nebai skriskum gerai ilgesniam laikui. Tai taip, tas nėra paprasta. Iš tikrųjų, vis tiek mūsų sambratai yra tokia, kad turim būti šalia vienas kito, vienas kitą palaikyti. Tai yra toksai mums įprastas, ar geriausias tai variantas, turbūt taip, nes absoliuti dauguma tokį ir turi variantą. Ir iš kitos pusės per didelis nutolimas ir per ilgesniam laikui, tai jisai, nu, be abejo, nutolina žmonės. Ten jis, tu gali kiekvieną dieną žiūrėti viens į kitą per ekranėlį, bet tu viens kitų veik jau pradedi nebejausti. Mes ten jautrus dėl tų energijų visų esam, biškį lipam tą jogos keliu einam, žinai, tai ten tų energijų truputėlį daugiau jaučiam negu eilinis žmogus, bet vis tiek mums visiems reikia artumo. Artumas yra vienas iš pagrindinių dalykų ir jeigu šiaip vat paimti šeimas, žmonės gyvena kartu, bet jeigu vienas kitų neliečia, neprisiliečia, nepaglosto tenais, nebūtinai ten bučiuot kiekvieną dieną, bet prisilietimai yra privalomi visiems šeimos nariam ir jeigu to nėra, tai tu nori, nenori nutolisti ir tai yra kūno atmintis, kai tavo kūnas nebeprisimena kito kūno, žinai, tik tai ir tavo jau, nu, vaizduoti, aišku, čia galėtų įsivaizduoti daug ką, jo labiau, kad kiekvieną dieną gali susirišti per ekranėlį, viens kitą pamatyti, pasižiūrėti. Po mūsų anksčiau rodytos laidos apie šią porą buvo daug besipitinančių ir manančių, kad jauna simpatiška moteris tiesiog apsuko per pus vyresniam dvarininkui galvą, nes trokšta aprūpinto gyvenimo. Tačiau Lina tik šypsosi girdėdama tokias kalbas. Ji save vadina veiklia moterimi. Klausant tavęs, tas gyvenimas atrodo kaip amžinos atostogos. Tiesiog ilsiesi, gražiesi gamta, bet, na, Mindaugo, jūsų šeimoje pareiga yra uždirbti pinigus, ar ir tu kažkaip tai ten turi veiklos? Taip, aš turiu daug veiklos, tikrai daug veikiu ir aš net nežinau, kuris iš mūsų daugiau uždirba, reikėtų pasvarstyti čia šitą klausimą. Tikrai? Jo. Tai mano daug veiklos yra su kūryba drabužių ir online mokymų ir jogos mokytojų kursai pas mane labai dideli būna, ten 30 žmonių dalyvauja mėnesio trukmės kursuose, savaitgaliu aš daug darau retritų Balyje, tai pas mane veiklos labai daug.
Ir viena iš tų mylimų, nu, aš darau mokymus įvairius, žmonėm padedu išspręsti kažkokias pat problemas jų gyvenimo. Ten, jeigu nori skirtis, moteris būna, vat, padedu nurimti, surasti save, pavargusiems žmonėm padedu pailsėti. Bet ta tokia sritis, nu, jau daug metų, ten jau nuo 19 metų aš esu toj srity, jau 14 metų, tai, o dabar jau kokie 3 metai, kuriu drabužius. Lina džiaugiasi užsiimdama kontrastišką veiklą. Ir su žmonių problemomis dirba, ir kuria grožį. Natūralaus šilko spalvingi, plazdantis ir itin seksualūs Linos drabužiai nepigus. Tačiau norinčių juos įsigyti netrūksta. Kas nutiko, kad mes tenai nusipirkome žemės klypą ir pradėjome vystyti gyvenvietę, lietuvių gyvenvietę, Balyje, šalia vulkano, labai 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 nuostabioj vietoj. Na ir planas yra toks, kad jisai bus tenai kažkiek, žinai, jisai sako, gal 4 mėnesius per metus, aš galvoju, gal kokį pusę metų, galvoju, gal kažkada jisai pavargs čia irgi lakstyti visur, nu, nes daryti visus tos darbus, nes čia tikrai labai labai daug reikia priežiūros, ypatingai sezonų vasaros metu. Tai tikiuosi, kad jisai dažniau atskris tenai, bet tokio, kad nu, vat, neturime, kad paimsim čia vieną, arba ar aš atduosiu Balį, ar jisai paliks čia, tai taip nėra, mes bandysim kažkaip abiejuose šalyse gyventi ir dar plus pakeliauti. Mindaugas sako norėjęs, kad Lina ir sūnus turėtų Balyje savo namus. Todėl jis nupirko saloje hektarą žemės ir ten stato prašmatnę gyvenvietę. Ar tai yra brangu? Tai šiaip Balyje žemė brangoka yra. Brangoka. Tenais irgi priklauso nuo tai, kokioj vietoj. Tenais, kur visi būriuoja ten toj pakrantėje, tai tenais labai brangu. Ten jau bet kaip lyginant su čia, tarkim, pat, iš kaimino nupirkti hektarą. Tai ten jo brangiau gerokai. Ten jau gerokai. Tai yra Balis. Čia nais, vis tiek Lietuvoje, irgi toj Lietuvoje, čia vat, aplink dvarą žemė gana brangi yra. Ten jis gal apie 10 tūkstančių už hektarą kainuoja. Tai Balyje aras kainuoja 10 tūkstančių. Mhm. Aišku, mes ten truputėlį pigiau nupirkom, nes nupirkom biškelį toliau nuo jūros, bet jūra gerai matosi. Ir tiesiog radom stebuklingą vietą, kur yra šalia vulkanas pas didžiausias Balio. Aplinkui 360 laipsnių kampų viskas matosi ir iš visų beveik namų viskas matysis, tą, ką mes statysim kvartalėlį dabar ir kviečiame lietuvius prisijungti prie mūsų. Tai kiek ten bus namų? Tai pradžiai 7 namus statom, norim statyti retritų centrą, kur ten būtų ir restoranai, visokių masažai ir visokiais kitoks gėris, tą, ką nori žmonės nuskridę ten turėti, kad nereikėtų kažkur važinėti blaškytis, tai viskas bus faktiškai bei kieme. Ir savo sūnui su mama pastatysite ten namus, ar ne, kaip suprantu? Tai vat, tai mintis jau po miškelį realizuojasi, turėtume nuo rudens pradėti namus statyti ir bus Augusto vila. Kaip gražu. Lina mano, kad mūsų švietimo sistema štubuoja. Vaikai patiria didelį spaudimą mokyklose ir ji nenori, kad jo sūnus su tuo susidurtų. Todėl ji saloje ketina mokyti vaiką namie. Tik to, kas jam patinka. Arba leisti į visiškai netradicinę mokyklą. Bet žinot, aš įsivaizduoju, būna žmonių, kurie randa ir matematikų į save, ir kuriems reikia taip, to akademinių taip, žinių. Taip, tikrai. Bet aš jaučiu, kad mano vaikas nebus akademikas. Aš jaučiu, kad jisai bus surferis, banglentininkas. Bet reiškia, jūs uždarot duris vaikui gauti, jeigu jis norės būti akademinis, bet norės būti ne, tai fizikas, matysis, matematikas. Jeigu jau pasimatys, tai iš anksto, tai tada galėsim leisti, aišku, jį ten kankintis tose pastatuose dideliuose ir skaičiuot. Tai jūs savo vaikui linkit surferio, kaip sakot, banglentininko karjeros. Taip, taigi svarbiausia, kad laimingas žmogus būtų. Lina teigia, kad jai įgytas išsilavinimas niekada nebuvo reikalingas. Verslo vadyba ir taikomąją matematiką studijavusi mergina galiausiai tapo jogos mokytoja. Dar yra toksai požiūris, egzistuoja, kad mes vakariečiai važiuodami į Aziją, kaip sakyt,
naudodamėsi jų resursais, nelabai jiems ką duodami, jos kaip ir išnaudojam. Nu, vat koks keistas požiūris šitas, aš girdėjau šitą požiūrį, manis yra labai keistas, nu, nes mes jiems duodam darbo vietas, mes jiems duodam atlygį, mes jiems, apskritai, aš klausiau netgi balietės, vat, kuri dirba mūsų auklė, mes taip artimai susibendravom ir aš sakau, nu, kaip jūs baliečiai matot vat, žmonės, užsieniečius, kurie čia atvežiuoja, sako, mes esam labai dėkingi, nes, sako, jūs atvežėt čia medicinos visą sistemą, jūs atvežėt čia, sako, universitetus, mes, sako, be jūsų buvom tokie, sako, jūs atvežat daug naujovių ir atvežat mums galimybių aukti, tobulėti, užsidirbti ir taip toliau. Tai čia kažkoks mitas, aš nežinau. Balyje gyvenančių lietuvių, pasak Linos, mažai. Tačiau šią salą apskritai myli laisvi, kūrybingi žmonės, menininkai. Bet ar jūsų auklė gali, kaip auklė Lietuvoje arba kaip jūs, tą patį sau leisti, išvažiuoti į Europą, pakeliauti? Jie nekeliauja, baliečiai, jie, aš irgi klausiu, kodėl jūs nekeliaujat, sako, kur mums, ta prasme, mes rojų gyvenam, kur mums dar važiuoti. Mes patys, va, kai kuriam tą gyvenvietę, ne, mes turime aukštesnius tikslus. Mindaugas nori mokinti baliečius daryti švietimą, mokinti dėl šiukšlių rūšiavimo. Nes šiukšlių problema yra, aišku, ne tokia kaip didelė kaip Indijoje, bet nėra. Tai vat mes, Mindaugas nori apie rūšiavimą šviesti, aš noriu atidaryti šunų prieglaudas. Kokie ten žmonės gyvena? Yra daug vat, vakariečių, užsieniečių, lietuvių, sutinkat? Lietuvių tai mažokai yra, mažai sutinku. Šiaip gyveno žmonės tokie laisvi, kūrybingi, labai daug dizainerių yra drabužių, labai daug menininkų yra, kūrėjų įvairių. Nu, pavyzdžiui, tenai drabužių parduotuvių, tai matyt, ten yra tas, vat, kad ir aš pradėjau kurt, matyt, ten yra tokia banga, nes ten yra, iš tikrųjų, jeigu mes žiūrim pagal čakrų sistemą, tokia yra energetinių centrų sistema iš indų, senovinių tokių raštų. Yra tokia sistema, tai jeigu mes žiūrim pagal tą čakrų sistemą, tai balis yra antros čakros atstovais. Ir ta antra čakra tai yra apie kūrybą, apie vandenį, apie emocijas, apie malonumus, tai va, apie grožį. Tai iš tikrųjų ta visa sala yra tokia, kad labai daug kūrybos pradedi jausti, labai daug ten yra vandens, tai kriokliai, šventikai, visokie vandens, ten atvažiavus visą laiką reikia nusipilti daug, daug vandens. Tai po kriokliais, po ceremonijom visokiam vandens. Ir tu kai viską nuplauni tą foną, tada atsiveria kažkokia tai kūryba didelė. Būtent iš to antro centro, nes antram energetiniam centre pas mus užgimsta visa kūryba. Tai dėl to daug yra labai tikrai kuriančių žmonių, tiek muziką kuriančių, tiek drabužius kuriančių, tiek interjerą. O nėra konkurencijos tarp vat, jūsų galbūt ar vakariečių, kurie moko jogos, daro na, vat, tokias dvasinės praktikas? Ne, nėra. Kažkaip visko ten užtenka. Ten nėra iš vis tokių jausmų, žinot, kaip konkurencija pavydas, ten kažkokie slogių jausmų nėra. Ten tikrai va, tokia gera, faina vibracija, dėl to man ten patinka būti, visiems užtenka vietos. Nėra visai, net, nu, net negaliu užčiopti tokių va, emocijų. Man neteko susitikti. Galite kaltinti mane banalumu, bet vis tiek, meilė ir santykiai yra tema, kuri yra svarbi bet kuriam žmogui, bet kuriuo jo gyvenimo etapu. Gal dėl to įvairių santykių specialistai turėjo darbo ir turės, o kai kurie šiuo metu išgyvena tikrą aukso amžių. Kaip štai kaunietis Žydrūnas Sadauskas. Jis šiandien atvirai apie tobulų partnerių paieškas ir Lietuvos žvaigždes. Kodėl kai kurios neturi vyro ir neturės, o kas iš jų padarė klaidą išsiskirdami. Žydrūnas Sadauskas sykį jau nustebino lietuvius mūsų laidoje, sakykime, pasipūtėliškai prisipažinęs, kad yra brangiausiai apmokamas veidotyros ir kūno elgsenos specialistas. Tačiau lietuvėje moka net po 300 eurų už valandą, kad sužinotų svarbiausius savo charakterio bruožus, kokį kelią rinktis, kaip bendrauti su aplinkiniais. Ir dar, ką Žydrūnas mato savo klientuose, kokius partnerius jiems pasirinkti ir su kokiamis problemomis jie susiduria. O kągi jis išskirtų, stebėdamas mūsų pramogų pasaulio žvaigždes. Kaip nuspręsti, kas poroje yra vedęs, o kas yra ištekėjęs? Labai paprastai. Tas, kuris poroje yra vedęs, visada yra įsitempęs. Geraito žodžio prasme truputėlį, nes jisai atsako už rezultatą, jisai kontroliuoja situaciją. Tas, kuris yra ištekėjęs, jis yra atsipalaidavęs. Tai pavyzdžiui, jūs esat giminės balių, einat gatvę, nesvarbu kur. Atkreipkite dėmesį, va eina pora, vienas yra įsitempęs, visada kontroliai, nesvarbu kokia lytis, kitas yra atsipalaidavęs. Tai kaip atrodo atsipalaidavęs vyras? Va moteris man skambina ir sako, Žydrūnai, mano vyras geria, ką daryti? Sakau, atsipalaiduokit.
kaip, ta prasme, vat, dėl to, kad jinai įsitempus, jisai privalo atsipalaiduoti. Iš jo reikalauja vyriškumo, jis bando įsitempti, jam neišeina ir tada jis automatiškai, ta prasme, čia nėra pagrindinė priežastis, bet viena iš kaip variantas, ta prasme. Nes tam, kad moteris jisai prisiema visą atsakomybę už šeimą ir vyras tada, kaip sakant, sako, gali sauliaisti. Laiko visus kampus, nešu kryželį, ta prasme, nugara krūvina, bet aš vis tiek nešu kryželį. Nu, tai ko tu nori iš to vyro? Nes jeigu šitą visą, vat, pavyzdžiui, moteris su vyru pradeda elgtis vyriškai, ką daro vyras? Vyras iš karto pereina į moters poziciją. Paimkim stiprius Lietuvos žmonės. Katunskytė mūsų, dainininkė, nu, sėdė į studiją, žiūrėjo kažką dokumentinę laidą per LTV, per kažkur tai, ir jis sako, Lietuvoje vyrų nėra. Klausimas, kodėl? Kodėl? Atsakymas pačioje Katunskytėje. Nes jinai stipri? Tadam! Ir jeigu panalizuosit visus vyrus, kurie prieš tai buvo pas Katunskytę, nu, ten visi su problemu. Visi vienokia ar kitokia forma vaikystė iškritė iš vežimėlio, ta prasme. Klausimas, kodėl? Vat jos tas mamos tipas, tas stipri moteris, turi globoti tos silpnesnius vyrus. Tai dabar jie ateina pas ją, ta prasme, santykiai čia viskas dar būtų tvarkoj su viena sąlyga. Jeigu Katunskytė iš jų nereikalautų vyriškumo. Tai selo klausimas, kur problema? Jo tas visas grubus elgesys, kurio vertybių sistema jam yra normalu važiuoti iš gerus, ta prasme, su mašina, ir tai yra chroniškas elgesys. Nu, va, tai ir pasako. Tai dabar žiūrėkit, vat šitas chroniškas elgesys ir tas išdykęs paauglys, jisai turi pinigų. Tai vienokia ar kitokia forma patampa visų problema. Ką tai reiškia? Selas važinėdamas išgeria su mašina, statui pavojų kitos eismo dalyvius. Tai čia dar kokias toks tas pavojus. Arba pasiūlo merginai į veidą, a ne? Normalu, normalu. Neišvysti tą emocinę kompetenciją toj pačioj paauglystėj ir yra ta problema. Ir nežinau, kiek jūs žinote apie selą, bet šitą visą aš kažkada turėjau garbės analizuoti, reiškia, jo biškį tą gyvenimą. Ir ten buvo tokia, reiškia, viena mergina, rusiškas vardas pavardė, aš nepamenu. Eleonora Sibrova? Va. Ta prasme, idealiai jam tiko ir tai buvo vienintelė, su kuriais jis galėjo susikalbėti dėl ko. Jeigu jūs ją pasižiūrėsite, tai mamos tipo. Tai čia mamos tipas, priešingai pusė, ta prasme, yra vaiko tipas. Juozas Statkevičius. Beje, linksma istorija su Juozu Statkevičiu. Dabar aš gyvenu prie Kauno ir Juozas Statkevičius gyveno Kaune, jisai iš Kauno, ne? Ir šita visa Juozas Statkevičius, būdamas 8 metų, siuvo lėlėms suknelės. Visi rajono vaikai iš jo juokės, dabar juokėsi Juozas. Tai va, tai labai kūrybiškas vaikas, ta prasme, ir tas kūrybiškas vaikas pasiekė savo rezultatą. Su Juozu viskas gerai. Nu, kaip ir visos moteris, Juozas turi ten biškį dramos, queen geno, vadinkim tai, bet tai normalu. Bet jūs taip Juozas su moterim palyginot, nemanau, kad jam čia būtų komplimentas. Ne, žiūrėkit, skirtumai esminiai. Boba ir moteris yra du skirtingi dalykai. Jeigu aš sakau moteriško tipo vyras, tai viskas gerai. Dėl ko? Prie kūrybos tinka. Nes jeigu vyras būna vyriško tipo ir kūryba, nebus kūrybos. Turi būti tas moteriškas elementas. Ir vat manęs kartais irgi vyrai klausti, kam reikia to emocinio intelekto. Vienintelė galimybė vyrui būti laimingam santykiui su moterim, tai turėti vienokį ar kitokį laipsnį išvysti tą emocinį intelektą. Tiesa, veidotyros ir kūno elgsenos specialistu kaunietis tapo tik po 40. Iki tol jis buvo marketingo specialistas, ne itin mėgė savo darbą. O šiandien jis džiaugiasi, kad žmonės vis dažniau ieško savo unikalumo. Bando atrasti savo stipriasias puses, nesidairyti į kaimyno kiemą. O kartais netgi atleisti sau už netobulumus, nes ne viską gyvenime taip lengvai gali pakeisti. Juk daug asmeninių savybių ir būdo bruožų atsinešame jau gimdami. Aš raktažodžiais kalbėsiu, nes aš nežinau, kiek dabar Lietuvoje galima kalbėti atvirai, bet ta prasme švarkas, antras žodis skvernas. Skvernelis. Nu, grubiai kalbant, ta prasme, tai yra moteriško tipo vyras. Skvernelis. Jo, paaiškinsiu, kodėl. O jeigu klasikinė prasme mes žiūrime vyrą, tai yra vyriškas veidas. Jeigu mes matom, kad tame veide daug visokio apvalumų, ten tokių moteriškas. Nežinau, kas iš klausytojų reiškia namie augina katiną arba katę, bet pasižiūrėjus į katiną arba katę, iš priekio galima labai lengvai pasakyti, ta prasme, katė ar katinas. Kodėl? Pas katinus, pas patinus, ta prasme, veidai kampuoti, kalbu apie katinus, pas pateles apvalus. Lygiai taip pat nueinam į beždžionių pasaulį, ta prasme, ten yra, va, dėl ko pas tave irgi yra tas globos elementas, va, šitie apvalus veido elementai, va, ypatingai tas šitas, sako, kad ta prasme turi globėjos geną. O ką tai reiškia tie moteriški bruožai, ką tai apie jį sako? Nieko gero. Tai jeigu pasimsit, pavyzdžiui, mokslininką bet kokį, pas jį didžiausia dalis bus kakta. Jeigu jūs mano veidą dabar analizuojate, prasme, tai va čia yra pirmas centras, čia yra kojos. Va sakiau, tavo kojos už mano stipresnės, tu gali daugiau padaryti, nes pas tavi ir plačiau, ir stipriau. Toliau šitą visą čia yra mūsų širdis centras, o čia yra intelektas. Tai reiškia, mes matom, kaip yra, va, jeigu mes kūną paimam ir suspaudžiam, tai reiškia, va čia dabar pirma dalis yra kojos, širdies teritorija ir intelektas. Tai va jeigu pas žmogų kakta yra plačiausia ir pločio, ir aukščio prasme, tai reiškia, čia dominuojantis organas yra tas, reiškia, intelektas. Kaip pat pirmas ir pagrindinis, reiškia tas. Iš to ir ganosi, kad mano pagrindinė paskirtis yra save realizuoti per intelektą.
Tai galėtų būti pati ekonomika. Neveltui sakoma, kad priešingybės traukia. Poroje vienas turi kompensuoti kitos savybės. Kad namuose vyrautų taika ir harmonija, sako pašnekovas. Jeigu viena šeimoje yra vedęs, kitas turi būti ištekėjęs. Bet čia tikrai, to žodžio prasme, čia ne dėl pavadinimų. Man nesvarbu, kuris yra vadas, gali būti moteris, bet šitą visą tada vyras aiškiai turi suprasti. Vadas yra čia. Viskas. Jeigu ten tas silpnas... Bet kuris vyras tai pasakys? Ne. Jeigu silpnas vyrukas, ta prasme, sakys, dabar aš būsiu vyras, gali būti fizinės pastabos, ta prasme, ir net su keptuve. Tai va, aš tą pusę ir spaudžiu, kad turi įmonėje toje pačioje, kur tai bebūtų, ta prasme, turi būti vadas ir turi būti pavaduotojas. Jeigu yra būdų vadai, įmonėje šakės. Lygiai taip pačiai šeimoje, sako, pas mus demokratija. Va, visos poros, kurie sako, pas mus demokratija, tai pirmas dalykas, jos meluoja, nes ten, kai įsigilinė, visada pasimato, kas yra tas, kuris nusprendžia, kada bus. Bet labai greitai gali pamatyti, ar ne? Nes jeigu grįšim, ta prasme, į tą tokią vaikišką situaciją, kur kaip kaimynė lifte suviliojo tą vyruką, kuris ten pasižiūrė, dėjo malalaus pilvas ir visa kita. Jinai leido jam pasijusti vyru. Jinai ką vyrui sako? Jinai nesako ten, tu lempos neįsukai, tu čia ten švarka bloga nešioji ir panašiai. Ne, jinai sako, matyt sportuoji, kas jam atsitinka, pilvas dingsta, jisai nebegali kvėpuoti, prasme, nes jį ką tik pagyrė kažkas, tai va tik kurią pusę ir spaudžiu. Jeigu moteris savo vyrą mato nevykusi vyrą, jinai ir gauna nevykusi vyrą. Jeigu jinai mato vyrą, bus vyras. Bet grįžtu prie tos pačios vaikystės, va, vaikas piešia piešinį, mama pagyrė, ką daro vaikas, berniukas. Jisai lipa ant stalo, sako, duok dar didesnį lapą, piešiu dar didesnę mašiną. Lygiai taip pat veikia vyras. Su primityvinta, aš jau dabar pasakiau, bet principas yra tas pats. Lygiai taip pat veikia vyras. Kuo daugiau vyra girsi, tuo jam geriau seksis. Ir viena moteris čia reiškia irgi sako, oi, prašiau vyro, kad jis suktų lemputę, pusę metų neįsuka. Sakau, pagirkit, kad jis suko, bet jisai neįsuko. Sakau, jūs pagirkit, kad jis suko. Kas įvyko? Tam vyrui iškart pasidarė gėda, jis nubėgo ir jis suko. Nes jisai jau gavo tą pagirimą, vadinkim taip, už tą nupieštą mašiną, o mašinas tai nėra. Ir jisai nubėgo ir jis suko. Matot, kad jūsų vyras yra asilas, gausit asilą. Tris vaikus turinti Žydrūnas patikina, kad pagrindinis atsakingo suaugusio žmogaus uždavinys – išsilaižyti vaikystės žaizdas ir susidraugauti su savo kompleksais. Laikyti bet kokią sporto salę, ta prasme, kas antras kultūristas yra tas berniukas, kur mergaitė pasakė, aš neįsiu, tai pasimatymą tu negražus. Tada jisai nuvaro ten su štanga, miega, ta prasme, varo, ta mergaitė jau senai apsivedė, turi 8 vaikus, ta prasme, jis toliau varo su štanga, kitaip negali. Tas pats, kuris negavo vaikystė meilės, ta prasme, yra didelė tikimybė, kad jisai bus tas, kuris kompensuos tą trūkumą vaikščiodamas per merginas. Ir aš čia galiu ilgai vardinti bet kokį tą, bet reiškia, mes per tuos išorinius veiksmus bandom kompensuoti tai, ko mums trūko, toje pačioje vaikystėje, toje pačioje paauglystėje ir taip toliau. Geriausia kova yra nepradėta kova ir tikroji pergalė, sako Žydrūnas ir patikina, kad kokį kontekstą bepaimtume, dažniausiai kovoja silpnieji, bandydami užgniaužti tuos pačius kompleksus. Žmogus Lietuvos karate čempionas, o, paimkim tą patį iš Klaipėdos, kaip jisai, Maslabojevas, jo, pasikalbėkit su Maslabojevu. Jisai sako, nu, tik išlipu mašiną aikštelėje, sako, 5 nori man duoti galvą, ta prasme, kad aš netaip mašiną pastačiau. Ir jisai, žinodamas, kad jisai gali visiems tiem 5 duoti galvą, nei vienam neduoda į galvą. Va čia yra iš tikrųjų, kai žmogus turi tą gebėjimą duoti galvą pertekliuje, tai reiškia, to nesinaudoja. O kas labiausiai šokinėja tam pačiam Panevėžy ir Šiauliuose, tie, kurie negali duoti galvą. Tai vadinasi, apie ką mes daugiausiai šnekam, ką mes daugiausiai rodom socialiniuose tinkluose, tai ten yra mūsų kažkokios silpnosios vietos, ar ne? Išduosiu tokį mažų paslapčių iš socialinių tinklų. Šas taiga poros nuotraukos prasidėjo, artėjom prie skyrybų. Jeigu giriu, koks mano vyras nuostabus. Va, problema su tuo vyru. Bandau kompensuoti ir pati save įtikinti, per draugų įtikinimą, ta prasme, kad yra tas. Paduokit bet kurio žmogaus sieną, ten visas žmogaus psichologinis paveikslas, ta prasme, nuo iki Z. Apie vyrą galima spręsti pažvelgus į jo moterį. Jei ji pikta ir nelaiminga, tai viską pasako ne tik apie ją, bet ir apie jį, sako Žydrūnas. Beje, jis ir vyrams turi patarimą. Jei moteris nesidžiaugia jūsų dovanotomis gėlėmis, tai blogas ženklas. Reiškia, ji nėra jautri. Juk mes vyrai, kai ieško moters, vat grįžtam prie tų pačių gėlių, bet kitų kampų, mesgi perkam iš jūsų ką? Jausmus. Jūs galvojat, mes norim išmesti 100 eurų už tą sušiktą rožių puokštę, mums nusišikt ant tų gėlių, ta prasme, sąžiningai sakau, bet mes perkam emociją. Vat, jeigu tu nupirkai už 100 eurų, ta prasme, ir 2 dienas jinai ten sisioja ir negali atsidžiaugti ant tom gėlėm, vat tu supranti, už ką mokėjai, nes tu ją nori matyti laimingą, ta prasme, besidžiauginčią ir taip toliau. O jeigu tu gavai su pokštą per galvą, jeigu tau liepia ją suvalgyti, ta prasme, ten ar pasakė, kad su kaimynė permėgo ir panašiai. Arba sako, nu kam čia tos pinigus į balą išmetei? Čia tas pats jo. 100 eurų, ta prasme, nu, grubiai kalbant, išikna, ta prasme, nes nu, kokio velnio reikėjo išmesta. Tada ir gaunasi, kad tie vyrai tas gėlės perka iš bėdos. Moteris parduoda vyrui tik tai savo jausmus.
Nes kaip tas pats mažas vaikas, kuris nupiešė mašinėlę, su moterim tas pats. Jeigu moteris, nes funkcija, kurią moteris, kaip čia funkcija, gal funkcija žodis grubus, bet tris gebėjimus, kurios turi turėti moteris. Tai reiškia visų pirma būti mūza. O kas yra ta mūza? Ten kažkur paskaitę vedžiau, vienas sako, eilėraščius vyrui skaityti, ar kas čia? Ne, mūza tai yra būti įkvėpimo. Jeigu, pavyzdžiui, vyras sako, aš dabar sukursiu Ford gamyklą, čia tikra istorija. Ir jo žmona buvo vienintelė, kuri jo tikėjo tais laikais, kada tų mechaninių mašinų iš vis nebuvo. Va čia ir buvo ta mūza. Ir jis tai padarė tik dėl to, kad jinai tikėjo. Kai jo klausė, vat, kodėl čia taip įvyko, ir viskas, sako, pirmą, aš turėjau tą idėją, bet jinai manim tikėjo. Va čia ir yra ta mūza. Tai reiškia, jeigu moteris tiki savo vyru, deleguoja tą tikėjimą, čia ir yra mūza. Va tas šaunuolis, kad nupiešė į mašiną. Tai grubiai kalbant, tas pats pagyrimas, tas pats tikėjimas, ten per įvairiausias formas, tai vyra kelia iš karto į viršų. Yragi padarytas gyvas eksperimentas čia Lietuvoje. Galiu netgi video įrodymą pateikti. Kur moteris pusę metų, vat grįžta namo ir sako, Sauliau, sėsk, Saulius atsisėda, čia jos vyras. Ir jis sako, dabar tave girsiu. Tu supranti, kad aš dabar tai darysiu? Jis sako, suprantu. Ir negyrė jį pusę metų, bet nuo tokių paprastų dalykų sako, noriu padėkoti, kad nuėjai šiandieną į darbą. Ir vat pasirūpinai tai, kad mėnesio gale kažkas tai būtų šeima, šeima turėtų valgyti ir taip toliau. Tada aš šitą visą noriu padėkoti, kad vat grįžai namo, ten nei pas kaimynę ir panašiai ir panašiai. Aš čia viską sutirštinu, bet principas koks. Po pusės metų buvo išmatuoti rezultatai, tai prasme, to vyro karjera pasikeitė, jisai buvo pakeltas pareigose ir tik tai dėl to, kad jinai tą darė su juo. Daugiau nieko. Antra funkcija yra meiluži. Neikime tą teritoriją, užtruksim, bet dabar šitą visą grįžtam prie trečios funkcijos, tai yra mama. Ir kur didžiausia klaida yra? Moteris augdamos kaip mažos mergaitės iš mamos išmoksta mamos funkciją ir galvoja, kad jų funkcija yra strubyti, jeigu įsipjovė, jeigu 37 ir 2, o pas ją 38, reiškia, na, jis į darbą, jis galės gulėti, nes Jėzus Marija, kaip jisai serga. Nu, tai čia iš to, kad mes vyrai nemokam sirgti, bet tikrai pusė ir suku. Trečia funkcija kaip mamos mums reikalinga trečioje vietoje. Ir klausimas toks, vat yra tokia, nu, pamąstymė, reiškia, kada vyras ten eis į šoną, arba kada vyras ten paliks šeimą ir taip toliau. Jeigu mama yra pirmoje vietoje, didelė tikimybė. Dėl ko? Žinia, kodlė tai yra svarbiausia, ar ne? Tada. Ir netgi ne lova. Mūsų. Tada ir su lova bus kitaip. Nesvarbu, ką vyras apie save mano. Klausimas, ką antra pusė mano apie jį. Beje, pasak elgseno specialisto, kūno konstitucija išduoda, jei kaupiame emocijas ir apskritai, kaip jaučiamės. Kūno viršsvoris, ta prasme, rodo, ant kiek sistema yra sukaupta jausmų. O tos moteris turi vieną bendrą savybę, reiškia, jos nesugeba suvokti, ką jos jaučia ir gebėto išleisti. Dar kitaip, reiškia, emocinė kompetencija labai žema. Kaupiami jausmai. Riebalai tai yra atmintis. Riebalai tai yra atmintis, kuria prasme. Na ir plius yra dar prie to ir emocinis valgymas, juk jinai, kai susiparino, ką jinai daro. O, jau po šešių. Nu, tik tą dešrytę va, paims ir viskas. Moteris, kuri turi gerą santykį su savo jausmais, ta prasme, viršsvoris negrėsia. Vaikiško tipo moterims irgi negrėsia, ta prasme, jos ten tiesiog, nu kaip. Dėl ko vaikai nepriauga viršsvorio? Taigi dominuojant emocija pas vaikus yra džiaugsmas. Vat kai tu patiri džiaugsmą emociją, kas pas tai būna, neinu stovėti ramiai. Ten visas kūnas, o, kai futbolistas įmuša tą, taigi ten pergalė šokis, ten kūnas juda dieve to mano. Tai antra, nežinau, lifehackas, kaip čia pavadinsi mane. Antras lifehackas, ta prasme, jeigu norit numesti viršsvorio, ieškokit džiaugsmo emocijos. Taškas. Jeigu turi džiaugsmo emocijos, svoris Jėzus Marija kaip krenta. Nes čia... Tai sakoma, kad reikia įsimylėti, ne? Tada, ten būna džiaugsmo emocija, ten tokia gilio, kad yra tu mano. Žydrūnas nebejoja, kad kiekvienas vaikas gimdamas atsineša tam tikrą talentą. Tik dažnai tėvų lūkesčiai jo atžvilgiu neleidžia to pamatyti. Kuo daugiau vaikas vaikystėje jaus prievartos daryti, ko nenori, tuo didesnė tikimybė užauginti jį pasyviu ir vengiančiu bet kokios veiklos, sako Žydrūnas. Mes visi vaikystėje kažkokį turėjom tokią, nežinau, nuojautą, planą, huliganą, ką mes norėtume veikti, bet vat, klausimas tada toks. Kiek tėvai ant mūsų tepliojo, sakydami savo nuomonę, ką mes turėtume veikti. Tai mes kaip tėvai neturėtume labai stipriai spausti vaikų. Aš labai paprastai, vat, pavyzdžiui, pas mane ateina tėvai ir sako, vat, kur čia tas mano vaikas ir panašiai ir panašiai. Nu, aš galiu pasakyti tas kryptis, reiškia, ten kūryba gerai išreikšta, ten tas. Bet tada manęs klausia, okay, nu jeigu tai yra kūryba, tai reiškia, kokia ta kūryba. Aš sakau, labai paprastai sakau, jums manęs nereikia, sakau. Jūs leiskit vaikui iš kūrybos paragauti visko. Kas tai yra? Tai būna keramika, tai būna muzika, šokiai, dar kažkas. Tai sakau, turim 12 mėnesių metus laiko, sakau, tegu ragavai po mėnesį laiko visus, bet sakau, jūs kaip mama, sakau, žiūrėkit, kur labiausiai blizga akis. Tada ten investuokit. Tai viskas. O gali būti, kad blizga akis, bet nėra talento toj srityje? Negali. Šiaip sau neblizga. Šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Susitiksime po savaitės. Iki.